aš nieko ten nekaltinau, bet parašau, kaip iš tikrųjų buvo ir viskas. Tai trumpai ten tie parašai. Tai jie Čikagoj ant manis pradėjo pult, tai mane pasakė, kad man į duobį įmetė, kaip ten su manim, man boikotuotų. Aš galbūt iš supikau, tai aš iš sekančioje knygoje aprašau plačiai, kaip jie buvo žudomi. Tai paskiau, tai tu jau pradėjo rašyti Kanados lietuvių laikraščiai, kad tas žyvylis, tėviški žiburiai, ten yra kunigas, redaktorius, jie pradėjo dėti straipsnius, kad man, aš neteisybė, pakalniškis aš neteisybė, kad taip ir taip, tokis visai nesamus, aš turiu ten iškarpas, ko nebuvo, nes aš pats buvau tom dienom plungė, aš mačiau viską. Bet jie melagysis, aš pradėjau šitą, rašė. Paskiau pradėjau sakyti man, kodėl pakalniškis neatsako. Jiems į tą, reikia neupaliavyti, nesakau, nu kai, visai aš neprasėdėsiu su jais, nu, dabar jau yra nutėlė. Dabar gal ir gailis, bet taip dabar pasakė. Olšvangas, kaip Olšvangas irgi skaitė lietuviškus laikraščius, skaitė jis. Tai šitą visą matytamas, ką rašo Kanados. Tas laikraštis, tai jis parašė ilgą straipsnį, kuris yra tėviškis, šitos praeities atgarsius, pasiuntė laikrašką įdėtų, kaip iš tikrųjų buvo, kodėl jie taip neteisiai parašo, kodėl buvo. Tai jo atsisakė dėti jo tą. Kai jis atsisakė dėti, jis pasiuntė kitą, trumpesnį, jau piktą, tos vėl. Tai tas susirašinėjimas į praeities. Iš Pidelį dėjo į vokiečių žurnalą šitą. Straipsnį, atsimeni, Špigelį buvo. Sako, kad girdi apkaltinti, nieks nekaltinti. Tokie buvo, kiekvienas žmogus, aš manau, kad kiekvienas žmogus nesistengia daryti blogą, stengiasi daryti gerą tik tai. Ir jie, kurie šaudė, jie man, kad jie daro gerą. Jie tai buvo, tokie buvo laikai, jie tai buvo įsitikėti, jie galvoja, kad jie gero, daro gerą darbą. Jų per daug kaltinti negali, bet to paliko žmonės. Aš manau, kad jie pačiai nelaimingi žmonės, tie, kurie žodžiai žmonės. Čia jūs labai tokia skaučia, atsiprašau, aš gal vertinti. Labai skaučia tema palėtėt, mes irgi dabar vakarenka medžiagą, tada, mes tai ką, gimė po karo jau, taip. Šeštam, šešto dešimtmečio pabaigoj. Žodžiu, mes tai nematėm tų laikų, bet dabar vat ir Plungiškių, kai klausinėjai, labai vairiai. Kiti sako, kad vienu žodžiu žydai patys prisišaukė kaip keršto, aišku, tai nepateisinama tas kerštas, bet reiškia, kai atėjo rusai, labai daug žydų ėjo skūsti, žodžiu, ėjo tremt 41 metais. Kaip vat jūs sakim buvo? Koks žydų buvo tas dalykas? Ar tai... Ir mano aprašyta, ir mano knygoj Plungį aprašyta taip, kad tikrai buvo taip daug žydų. Bet buvo ir lietuvių. Plungiai gal buvo daugiau žydų. Matai, žydai vis tik tai yra kitoks jų yra mentalitetas. Jie moka prisitaikyti greičiau prie naujos santvarkos. Jie norėjo prisitaikyti. Vienas dalykas. Kitas dalykas, jie buvo labai laimingi, kad rusai atėjo, nes jie žinojo, kad vokiečiai žudys jos. Tai jie norėjo įsiteikti rusam lietuvius, skandindami ten tremimuose. Jie iš tikrųjų, jie nenorėjo, jie buvo geri žmonės, žydai irgi. Jie nenorėjo lietuvius skandyti, bet buvo jų tarp ir tokių žmonės. Huliganė. Kai jis tuo, jeigu jis įstuoja į komunistų partiją, jis turėjo daryti, kaip jam liepia. Priklausimas buvo. Priklausimas žmogus. Bet dabar mes vėlės dar, grįžtant prie tos skaudžios temos, mes šiai žarnasi dar su ponu Pabedinsku kalbėjom šiek tiek. Ir čia Plungiškiai senieji, jie pyksta šiek tiek ant jūsų paskaitę tą knygą, kad atseit jūs teigiat, kad karininkai Lietuvos dalyvavo žydų sušaudyme. Aš ten nėra parašyta. Nu, kad ten yra vienas toks sakinys, knygų grįžo karininkai dainuodami. Kad ne karininkai, nėra to.
A turite tą knygą? Turim. Ne, tikrai aš pažiūrėjau. Labai atidžiai tą dalį perskaičiau, nebuvo. Galbūt jie pėdėjo. Jie sako, kad kitas organizatorius toks buvo, pagrindinis organizatorius pabrėžė. Ne, jis buvo. O jiems nukeipęs vokietis, taip jūsų knygoje, kad vienas toks va, nukeipęs ten kažkaip įsreikšta vokietis buvo, o kiti vis pagalbininkai lietuviai buvo. Pabrėžė tik tie, kad žiaurus labai buvo. Pabrėža visai nedalyvavo ten jokiom valdžioje nieko, jis tik tai iš šalies taip visai landžiojo ir padėjo, ir kur galėjo šuolį. Baisiai žiaurų žmonės. Čia labai atsiprašau, čia yra toks sakinys. No? Kai buvo jis baigtas, tas darbas, Viršila pasakė kareiviams kalbą, pabrėždamas tos dienos istorinę svarbą Plungiai. Suma bažnyčioje jau buvo, kai Plungės kariuomenė sunkvežimiais grįžo į miestą dainuodama baigusi darbą. Ja, bet ne karininkai, kariuomenė. Bet kariuomenė. Kariuomenė, buvo kariuomenė. Tikrai buvo. Tikrai buvo kariuomenė. Naudojom renginį jūsų šitą sakinį, aš pati naudojau. Ir žmonės pradėjo pykti, kodėl tu tai, nes tikrai nebuvo ten. Ir aš tikrai pasimėčiau. Ja. Jie neigė žmonės. Buvo kariuomenė, Plungiai. Kaip vokiečiai, kai vokiečiai užėmė Lietuvą, tai tu jau Plungiai atsirado Lietuvių komendantūra ir paskelbė mobilizaciją, atsarginių mobilizaciją. Pavyzdžiui, mano kaime irgi toks Vasilius, jis paskiau žuvo kaip partizanas, gavo šaukimą ir visi buvo drausmė Lietuvos atsarginių ir tu jau pristatyti greitą į Plungį. Kariuomenė. Ir jie buvo, Plungiai buvo stovėjai kariuomenė, rūsų kariuomenės polūks, jie bebėgdami palieko ginklus, šuovėtis, tai surinko tas atsarginius, apginklavo ir buvo Lietuvos kariuomenė Plungiai. Karininkai buvo lietuviai, bet keli tik tai ten karininkai tebuvo, gal 3-4, taip. Tai buvo Lietuvos kariuomenė, mes supratom, ir jis sakė, Lietuvos kariuomenė, Lietuva, jie skelbė, kad atsikūrė Lietuvą, išvarėjom rusus, Lietuvą atsikūrė, jau šitai atsikūrė Lietuvos kariuomenė. Šeštasis margirio polkas. Aš nežinau, kaip jie vadinuosi, bet ta kariuomenė, tu jau pat pradėjai jį rinkti žydus, uždaryti šaulį vadinuosi, tai jų maldos namai, ja. Uždarė maldos namų, ir tokį jį darbą tik užsijėmė tą kariuomenę. Labai gaira. Aš prašau, tai čia irgi žmonių galbūt irgi tragedija, nes ponas Gersis, kai mes buvom pasinu važiavę, jis sako, mane tikrai yra Dievas, nu, kad Dievas stovi už mano žmonių nugaros ir saugo mane. Nes tuo momentu, kai žinų audinių šito fabriko mobilizavo į tą Lietuvos kariuomenę, ponas Gersis važiavo kažkur, tai vežė rūbolius parduot ar dar kažką, ir jisai išvengė šitos mobilizacijos. Sako, aš jau grįžau, jau tie žydai buvo sušaudyti. Sako, aš tikrai būčiau turėjęs dalyvauti, nes sako, arba būt mane nušovę, arba būčiau turėjęs eiti ten. Sako, nes pasirinkimo tai nebuvo jam. Nebuvo, mobilizacija ir žmonės nežinojo, kas buvo. Jie nežinojo. Ir daug kas man, kad tikrai Lietuva atsikūrė, kad yra iš Lietuvos kariuomenė atkūrėma. Ir visi ėjo, gavo šaukimą, atsarinė ją į kariuomenę. Bet vat gaila, kaip tik tai žydus užšaudė, tu jau tą kariuomenį paleido. Įspūdis toks yra, kad ta kariuomenė buvo tik tai išžudimui. Tik tai tiek gaila, kad mūsų keli karininkai padėjo vokiečiams šitą kariuomenį sukurti. Tai buvo šitas, kur jūs sakot, ne, tas jis nebuvo jos karininkas, bet tas tos solistis vyras, kurį jo tos Lipčius buvo. Kapitonas Lipčius buvo. Pasikiau, ja, kapitonas Lipčius buvo. Tai ir toj knygoj surašyti. Yra Venslauskas iš Jodeikio buvo, nuo senų žmogelis, bet jis nesuprato nieko. Bet visi manė, kad čia yra kariuomenė. Jau Lietuvos kariuomenė, norėjai vėl grįžti, kaip karininkas. Nu ir buvo kapitonas Noreika, jis buvo komendantas.
Dabar Čikagoje labai pyks ant manis už tą kapitoną Noreigą, nes jis grįžo pas ją į Lietuvą, įstojo į partizanus ir buvo komunistų suimtas ir sušaudytas. Vienas iš garsiausių vadų čia Žemaitijoje. Jie buvo sušaudytas, ji norėjo parašyti apie jį, buvo berašą galbūt, jau knygą apie tą Noreigą, kaip buvo apie mūsų tautos didvyrį. Ir dabar staiga pasirodė, ta mano knyga Plungė, ir ten parašyti, kad kapitonas Noreiga pasakė, kad aš daviau įsakymą sušaudyti žydus. Tai parašyti, nes aš pats girdėjau tai, kai jis vokiečiam sakė. Noreiga sakė. Dabar aš jiems sakau ten, lietuviams, argi vienas Lietuvai tie ir Noreiga. Gal jūsų tas Noreiga kitas? Kodėl jūs manot, kad būtinai tas Noreiga? Tai parašyti kapitonas Noreiga. Ar nebuvo kitų kapitonų Noreigas? Gal jūsų tas didvyris kitas Noreiga? Ne, jie matai, dėl to, kad sako, nebuvo Plungėj jis visai. Noreiga nebuvo Plungėj. Tai sakau, gal jūsų Noreiga nebuvo Plungėj? Sakau, bet Plungėj kapitonas buvo Noreiga. Gal kitas tas buvo? Nežinom, jie žino, kad tas buvo, bet jie ne. Nežino, kaip įsisokti. Ir dabar jiems nemalonus. Nemalon tam Noreiga, žinau, jis nelaimingas žmogus. Paskiau aprašė jį kodingas Yla, kaip jis dvasiniai kentėjo, būdamas koncentracijos stovykloje. Po to jis pabėgo į... Ar gal, dėl to jis bėgo, reiškia, į partizanus ir jis pasiryžė žūti, kadangi jis sąžinį graužė, aš manau. Nelaimingas žmogus. Daug tokių žmonių, kurie įsišuoko, mane, kad čia ateina kažkoks naujo gadynė, kad čia reikia žudyti žydus. Ja, ne karininkai. Kariuomenė. Bet aš žinau, kad tremtinių ansamblis, tremtiniai ir politiniai kaliniai dainavo ir kaip tik mes skaitėm tą tekstą, skaitovas, tai jie tiesiog supyko, jie pradėjo pykti ir barti labai mane, kodėl aš tokį, sako, tai aš paėmėm iš pakališkio knygos. Tai ką tu išvite, ir aš tikrai buvau priversta tą sakinį išimti, nes jie, nu kaip jie vyresni žmonės, jie mane pradėjo primiktinai, kad tikrai nebuvo ten Lietuvos kariuomenė. Tai buvo, mes dabar, žinom, galim nelaikyti ją Lietuvos kariuomenį, galim nelaikyti, nes, bet tada visi galvoja, kad tai ir Lietuvos kariuomenį, nes buvo mobilizuota sakyti. Jeigu jūs būtumėt gyvenęs Plungė, aš iškart būčiau vėjusiai, jūs pasisiklausus, tėvams, kodėl taip yra. Ja, bet dabar žinot, kur taip yra. Dabar žinau, o tada man buvo tikrai toks neaiškumas. Tim prišaudymą, turbūt pats vyriausias buvo tik tai Šapalas, Viršilo Šapalas. Jis dar tebėra senas, jau senas dabar gyvus netoli Čikagos gyvenime. Jis komandą darė, ten viską, bet kiti visi buvo tik kareiviai. Karininkai, man rodos, kad nedalyvavo. Nors Olšvangas, jeigu jūs rasit, rašit, kad Lipčius dalyvavo, bet aš nenutikėt. Man rodos, kad Olšvangas kai ką perdarė. O sakykit, o jūs nežinot, Lipčiaus likimas tolimesnis koksai? Tai buvo mėlyna. Palauk, kaip Lipčiaus? Lipčiaus. Amerikoje nebuvo, buvo jis Amerikoje. Ne, su mama. Vijolė, reiškia, Lipčiūtė pabėgo su mama. Apie tėvą nieko, reiškia. Ne, pati neprašo, apie tėvą nieko nerašo. Persiskyris. Rodos, man nors kad su Vokietaitė apsižamys buvo visai ir Vokietijoje, vakarų Vokietijoje. Jis ten pasitraukė iš Lietuvos. Bet reiškia, iš Lietuvos irgi tėvas tas Lipčius pasitraukė. Pasitraukė jojo. O sakykit, čia toksai buvo, aš radau minimą, vienas karininkas Ambraziejus. Kam minimas? Aš čia kažkokiuose rašytiniuose šaltiniuose radau, kad Plungė tarnavo. Ja, buvo, jis buvo majoras, majoras Ambraziejus. Jis pažįstami buvom Čikagoje, jis jau mirė. Ir jis buvo, jo žmona buvo Vainoriūtė. Bet paskiau, Plungiškė. Vainūrė buvo garsis gyvenyje Plungiai. Ant Rietavo gatvėje.
Tai jis, ką, nežinau, ką, Čikagoje, kai sustikom, jis beturi žmoną kitą, jau nebainuriūti. Reiškia, jis persiskyrė su kitą žmoną gyventi. Tai jis paskiau bėrė, tą darbą bus nebėrgyvo, jį tą antroji žmonės. Tai jis man susitikis pasakojo, vis gyrėsi, kaip jie girtokliaudavo kunigaikščių rūmas. Išaldau lempus. Žinai, kai kunigaikščių rūmose buvo gimnazija. Ir kaip jis teigi pulką, kai atkėlė Plungį, Lietuvos kariuomenės pulką, tai gimnaziją iš rūmų išmetė ir tai jis teigi karininkams girtokliavimo namus. Ramovė. Pavadinti karininkų Ramovė, bet ten iš tikrųjų buvo girtokliavimas. Tai šitas Ambraziejus vien kart man pasakoja pas didžiūdamas, kai jis girtas būdami su arkliu, juo įslaitais aukštyn į antrą aukštą vidurį rūmų, su arkliu už juo įslaitais į antrą aukštą, pas didžiuodamas. Man tai pasakojo viena dukra, kad jie prisigėrė šaudydavo į liustrus. Ja, liustrus, bet negali žalysi, baisų žalysi. Jūs sakėte, kad šaudė žydus šarpalas. O žydai patys, ar jo netai? Jis galim zalys, kad jis pats nė vieno šūjų nepaleičio, bet jis komandą davė. Bet ar ne, žydam netrodo, kad jis iššaudė, kad čia visų dabar ieško net Lietuvoje tų žydų žudikų, o jis ten gyvena, ar niekas? Ar netims jam pilietybės? Niekas nežino, kas yra, kur jis yra. Pasikeitis pavadas. Niekas nežino. Galbūt aš vienas jį tik pažįstu, bet aš žmogaus neišdavinėsiu. Nes mes čia skaitėm, kad dabar jau viena iš Amerikos išvaro atseit pilietybę atimą. Mūsų spaudoje rašė. O dabar sakykit, o jūs atsimenat, kaip 39-ais, kai vokiečiai paėmė Klaipėdą, iš Klaipėdos buvo atkelta dalis kariuomenės ir buvo toksai kapitonas Baltrūnas. Ne, to nepažinusim. Tiesa, dabar toliau dar dėl šito majoro, kaip tas Ambraziejus. Tai vieną sykį paskambino man Čikagoje, gal prieš porą metų. Žmogus sako, aš esu atvažiavęs iš Lietuvos, esu Ambraziejus, sako. Tai reiškia Ambraziejaus tu sūnus, bet Vainoriūtis sūnus, pirmosios žmonos. Tai čia liko reiškia. Ja, tai jis atvažiavo toks labai mažas, mažiukas, esas muzikas. Ir Vilniuje muzikos mokykloje, mokytojas, profesorius esas. Ir pas tą savo pamuotį ant sustuvais ten buvo. A jūs nebuvo susitikę? Ja, jis atvažiavo į mūsų namus. Norėjo knygos, Plungį. Ja, bet jis irgi taip, žinai, mažas žmogelis, matyt, ne tik tai kūnu, bet ir dvasia. Pavyzdžiui, jis sako, kai aš neturėjau taip rašyti, kad žydai buvo žudyti, nes jie buvo kalti, ne, taip reikėjo, sako, jie verti buvo, nes, sako, jie ruošėsi žudyti lietuvių tautą. Ne, negalime. Tai aš ją pasakiau, nusakau, jie ruošės, bet ne išžudė. O, sakau, jie lietuvių nežudė, o ne vienas nežudė, pasakau, lietuviai jo žudė, sakau. Šitą klausimą. Nedusis mano priečiui, ne į lėpštelį suleis, tikrai pavalgė. Nu. Aš būčiau žinęs manyti, kad čia šitaip, kad yra daromas pastangos surasti, būtų pateisinti tą šaudimą. Ir kad čia yra viena iš tų pastangų, kad greičiausiai tokios sąrašų nerado ir nieko ten nebuvo. Bet žinom, pilnai teikti aš to negaliu, nieko nes nežinau. Bet vis tiek, už kažkokį radęs kažkokį nors sąrašą, kažką reikia nors daryti, žudyti žmogų, tai pateisinti negaliu. Visą dirbį. Jie suklaidintų žmonės ir nekištų jie.
Bet čia niekuomet nieko neįvyko, tol kol vokietis neįvyko. Taip kaip mano tėviškiai, bet kad mano tėviškiai beveik nepagrindis. O sakyk, žmonių, ar susitinkat, kur jau prieš 48 metus buvo tokių ten akaimė? Kaip tie žmonės atrodo jums? Labai pasikeitė, abe išlikti pagrindą tų žmonių. Kur jūs pažįstat? Pirmiausiai savo giminsins susikaukai. Čiutys. O kaip čiutys? Pažįstat jūs? Pažįstat. Ja, tai jis, mūsų kaimynas buvo iš pat maži vaikai mes buvom pažįstami, jauni. Jis labai šnekutis buvo, šnekėdavo. Ir jis, mes jau tada pastebėjom, kai jis vis šneka, viskas gerai ir vis prisitaikyti kažkaip moka, vis gerai. Ir aš supratau, kai jis, kai pasidarė ten komunistų ir kolkos atėjo, kai jis sugebėjo, nes jis moka šnekėti daug, moka ir labai greit prisitaikyti. Ir dabar, kai nuėjau, susitikau vėl, tai jis, kai jis pasakoja man, kaip čia blogi komunistai buvo, kaip čia dabar, kaip čia bus gerai, kad jie tavo laisvą, kaip viskas. Nu, toks įspūdis vienas. Dabar kitas jo sūnus yra Kostas, pažįstas. Šitas man labiau patiko, aš jo, žinom, neturiu teisės kaltinti ne tos senojų, bet tas, nes jo toks charakteris, bet tas Kostas, jo kaltinti negalima, jis buvo išauklėtas, užaugęs šitoj sistemai, jis kitaip nemokėjo. Bet jeigu jis turėjo gabumą ir protų, jis tik tai žinojo, kaip jis gali iškelti gyvenimą, tai jis tengės ir viskas. Bet jis turbūt niekam blogo nepadarė žmonėms. Nu, čia dar galima ginčytis. Matot, nėra nei vieno kolūkio pirmininko, kur nebūtų blogo žmonėms padarė. Nes kolūkis tai yra vergovė, suprantate? Tai yra nelaisvės. Tai gerai, kad jis man pasakot. Nėra nei vieno žmogaus, kuris nebūtų kam nors blogo padarė. Bet jau tos pareigos apspręstavo, kad darydavo blogą kolūkiečią. Ta mintį nešiuojamės atvažiavę į Ameriką. Visą laiką. Kad mes esam laikinai Amerikoje. Ir po keltos metų, kai jį, pavyzdžiui, turėjo įpirkti siūvomą mašiną, nepirko elektrinį, su kuria patogiau būtų, bet nusipirko tokį, kad su koja min, kad galėtų ir Lietuvą parsivežti. Viską pirkau dėl Lietuvą. Viską taismės grįžti į Lietuvą. Su laivu, sakau, parsivežti, kai jau, bus gerai. Kai jau išbuvom 20 metų ten, pamatėjom, kad nebegalėsim grįžti. Pradėjom taisytis jau ant kitai. Paskiau vaikai užaugo, vedė, atsirado anūkų, šaknis pradėjo leistis į Ameriką. Vienas dalykas, o kitas, beliko mudom keleri metai tik tai. Ir dėl to grįžti į Lietuvą nebeapsimoka. Nors būtų mėla labai, geriau, mėliau čia gyventi. Ir ekonominiu atžvilgiu būtų lengva gyventi čia, su mūsų pensija. Bet jau nebegalim keisti vietos. Bet galbūt, jeigu jūs tas keras į Lietuvą parvažiuotumėt, tai ir tos kitos šaknelės po truputį gal išsirautų. Baisus tas giminės į ten išnykimas, ištirpimas, tai yra vis tiek toks baisus, kaip pagalvoji. Jie neaudės aukos dėl tautos, taip jau savo gyvenimą. Dažnai atvažiuos į Lietuvą, bet profesijos į darbai ir iš kur dirba, o keisti labai sunku. Ir čia atvažiavus, ką jie čia. Čia viską iš naujo reikėtų. Iš naujo reikėtų prisitaikinti. Čia nėra to, kas Amerikoje. Jau čia didėjau, ką būtų. Bet šiaip jie atvažiuos. Į vakarų Europą galėtumėte persikelti, ar būtų didelis? Mes galime persikelti. Gal į Vokietiją, pavyzdžiui, mes galime gyventi. Jie vokiškai mokam išnekėti, galėtum ten lengvai gyventi irgi. Tai čia yra skirtumas ne žemynų, tik sistemų. Nu, aš norėjau paklausti, ar yra
Didelis, ar toks pats skirtumas persikrausyti iš Amerikos, Ameriką tik tai palikti kaip žemyną, ar visą tą sistemą tokį persikelti į visai kitą sistemą, kaip dabar Lietuva yra? Kur? Ką nesprantu klausimą? Pakeisti sistemą, jis tai klausia. Reiškia, mūsų vis tiek sistema yra sovietiška. Postkomunistinė. Nu, o jeigu Amerika ir mūsų sistemos skirtingos, ar jūs baigytumėte? Sistemos pakeitimas ar žemyno pakeitimas? O ne tas, ne tas. O pavyzdžiui... Mums, atsiminkit, kad mes 49 metais atvažiavom, tai kiek jau vyra? 43 metai išgyvenom Amerikoje. Lietuvai mažesnį metų skaičių tavom gyvenę. Pagalvokit, jeigu per tiek laikų, kas beliko iš mano tėviškį, tai kaip mes per 43 metus turėjom jaukti Amerikos žemę, priprasti prie jos, prie Amerikos gyvenimo. Taip mes esam pripratę, kad ten mums jau į tėvį. Mums ten viskas mėla jau yra. Kai grįžta mūdų iš kelionės po Europą, kai parvažiuojam ir jai muitinim pasitinkas, muitinis prašneka, muitininkas angliškai prašneka. Sveikinam grįžus į Ameriką, mėlą pasidaro. Ir jūs taip pat jauktumėt, visi jauga į kraštą. Ja, bet žinom, praeitis mūsų jaudystė yra. Turim dvi tėvynės dabar. Lietuva mums įbrangi, bet į praeitis jo. Taip, kad ir jau pagyveni ir iš namo į namą sunkiai persikelti. Jaunimui bet kas rodus, kad buvom jauni. Ar čia veina būtų pakeitę į kitą, ar į veino miestą į tretį miestą. Nu, tu snipukam, susidėjai į lagaminį ir važiuoju. O žiūrėkit, čia yra vis tiek galbūt ir iš dalies ir žmonių, galbūt skirtingi charakteriai panašiai. O žiūrėkit, ponė Plechavičiūtė, iš Vokmeto Vokietijoje viskai parvažiuoja Plungės rajoną ir statusi namus ir pradeda, kaip sakant, naują gyvenimą savo tėviškį dabar. Nes jos tėviškiai nieko neliko čia prie Stalgėno kažkur, vienu žodžiu, Milašaičiuose. Ir jinai, vienu žodžiu, susigražina žemę, statusi namus ir jinai parvažiuoja čia gyvena. A ją parvažiavo? Nu, jinai jau, matyt, parvažiavo, jinai dažnai būna... Jie dažnai buvo, taip. Mūsų dabar, mūdvėjų sūnus atvažiavęs, irgi kartu čia buvo. Jis yra gydytojas, žiūrėkavęs, o kaip gydytojas, labai turtingas. Gydytojai, Amerikos gydytojai labai turtingi, labai... Tai jis pasakė, sako, aš statysiuos čia namą. Ar vyla, Palangoj galbūt, vyla statysiuos, ir kad galėčiau kiekvieną metą atvažiuoti čia. Ja, tokie, žinom, mie, nori visi, bet išrauti šaknų iš Amerikos nieks nenorės. Iš mūsų. Ten jį gerai gyventi. Ir čia būtų gerai gyventi. Būtų gerai, ja. Būtų gerai gyventi su mūsų. Taip. Pajamom. Čia labai mes tarnaitį turėtumėm, nereikia darbą dirbti. Čia būtumėt patys didžiausiai ponai. Bet kažkodėl, tai tikrai, kad šaknis ir įleistas. Šaknis. Ir labai bloga yra tas pergyventi. Esi žmogus plėšomas. Čia nori būti ir čia nori būti. Negali pasidalinti. Tai mūsų namai, mūsų miestas, viskas taip priklauso. Virš 40 metų, pagalvokit, viskas taip priprasta, taip reikėtų viską palikti, apleisti. Vėl naus toks pabėgėjus. Jeigu jau nebūtume, bet čia atvažiavę jau nebespėsim, ne čia įprasti. Nei to ilgis užtai. O sakykit, o kaip jūs prisimenat? Prekybos mokykla Plungėj, jinai ruošė prekybos tos pardavėjus Plungės miestui ar platesniam kraštui? Ji nesirūpina to, kur jie darbs. Nesirūpina. Mokykla buvo. O ateidavo mokytis iš Plungės jaunuoliai? Buvo į Plungiškių, buvo nuo
nu kur nors numuosėdžio, nuo visur, nuo kitų, iš kitų vietų buvo. Aš dar norėjau įsiterpti paklausti apie Plungės tautininkus. Gal ką nors prisimenat? Jie čia gana taip aktyviai veikia. Tautininkai Plungiai. Nepriklausom prie tos laikais. Aš nebuvau tautininkas. Nebuvau. Iš tikrųjų, aš Plungiai negyvenau. Aš Plungiai gyvenau iki kareiviavimo, iki 20 metų amžiaus kaime. Ūkiai. O kai išėjau į kariuomenę, tai aš Plungiai būdavau svečias tik tai. Iš kariuomenės išėjus, išvažiuoju į Kauną, į suaugusiųjų gimnaziją. Ten baigė suaugusiųjų gimnaziją, paskiau į universitetą ir vis 7 metus Kaune buvau. Tai atvažiuoju atostogų tik tai. Mačiau, kad čia Plungiai keičias ir... Sakykit, o ten prie Dieviškis, Kėkštus, jeigu medė buvo, atėbė tai medė, kur buvo, kai išvažiavot? Radau, du klevai, bet atrodo, kad ne toj vietoj, jėdų stovi. Taip, greta vienas kito buvo ir atrodo, kad nebuvo taip arti prie vienas antro. Du klevai jūs įlėkė. O tiesa, vienas uosis buvo prie senojo jaujo kampo. Tebe stovys varčius. Bet tik tai kamienas jos tuoras. O šakos jau taip... Beveik visai nudžiūvusios kažkas, matai, kaip žabarai kažkokie. O buvo gražus medis kitą kartą. O ar nėra, kur būtumt jūs pasodėni, ar nėra nevien medis išliekusi? Aš galvojau, surasiu bent medį kokį taip jau. Ar akmenį kokį, opelis koks bėga per mūsų žemę. Tiltelis, lieptas buvo, nieko, nebėr, visai pastauninkas, to, gražus miškelis buvo. Tai bandžiau eiti prie augės tokių varpučių, bris reikia, žinai, žabaridai, nieko, nėr, visai viskas kitaip. Kažkokie kanalai iškasti. Melioracijai tą kapdavę, iš... Kad kalniukų nebėra tų, kur buvo. Ir kur dingo Alkos kalnas? Užupiuosi Alkos kalnas. Iš mano tėviškos sodybos matėsi Alkos kalnas gražai. Jo nebėra. Turbūt su traktoriais numerti. Jeigu jūs pavadinėmis labai... Alkos kalnas buvo. Ir... Žinot, ką reiškia Alkos kalnas? Šventuoju ten buvusi vietoje. Paskiau užupiuosi buvo dar... Netoli Alkos kalno buvo milškapis. Buvo pavabrungi, prie babrungos karnis, toks į babrungą. Ir visai niekui nepatinko, kodėl žmonės tą skardį vadino milškapiu. Milžinkapis. Ir mano tėvelis, jis buvo... beraštis buvo, bet jis žino, jis sako milškapis. Sakau, ką reiškia, aš klausiu. O sako, ten milžinai, sako, ten jį palaiduoti. Jis sako, žinai, jis sako, kad vienas, kad ten paskui, kad atradė jo, kad ten ar pirštą, ar kavo kokį, sako, tai parnišio rūt, sako, jei koks, sako, va, kali, kitą kartą visi žmonės tokie buvo. Dideli. Tai man... Mane sujaudintas pasakojimas. Reiškia, čia tokie žmonės buvo mūsų visi lietuviai didvyriai tokie. Ir tai tikriausiai yra buvęs mūšis su kryžuočiais, nes kryžuočiai buvo įsikūrę Gondingoje. Į Gondingą tik tai išplungėsi, kiek, 5 km iš Plungėsi. O jie tada galėjo žygių savo daryti tik tai pagal upę. Nes turėjo upę vilkti savo amuniciją, viską. Ir tada nebuvo jokių malūnų ten. Ir upė buvo didesnė.
galimas dalykas, kai jie buvo babrungų peis, kontingus atėjai iki Ožupių ir jos ten čia tuo apylinkiu kiekštų ir kiti žemaičiai pasitiko ir buvo mūšys ir palaiduoti, jie ten vadinu Miluška, paliko Milženkavis. O sakyk, taip jums dabar atrodo, grįžit atgal į namus ir ką būtų buvo geriau, ar kad būtų nematė, kad nieko nebėr, nei ofis, nei medį, nei namą ir viskas ir taip suniokot šiukšlyną, gal geriau buvo, būtų buvo net važiauti gal, nepamatyti, kaip, ir, kaip jums atrodo. Sunku atsakyti tą klausimą. Juk norėtus pamatyti ir Gailą pamačiau. Buvo buvusi tėviškė, buvo jau dabar buvusi. Mano vienas draugas toks, jis iš Vokietijos, jis tarp kitko žydas buvo, karto bendradarbis buvo įstaigoj, Čikagoj. Tai jis 17 metų buvo, kai pradėjo vokiečiai persijungti, jie pamatė, kad pavojus žydams, tai tėvai. Karco jo pabėgo iš Vokietijos. Tai dabar nuvažiavo aplankyti į mažą miestelį, kokiam jis parvažiavęs pasakoj, sako, geriau, kad nebūčiau važiavęs. Sako, mūsų namelį, jis sako, svetimi žmonės gyvena, jai ten negali, viskas atrodo kitaip, sako, liūdis vais. Jis man sako, geriau nevažiuok. Dabar aš vis tiek, aš šitą užmiršką čia aš dabar mačiau, čia ne mano tėviškį, mano tėviškį yra. Praeitį. 30 metais apie tą laiką, apie 1930 metus. Ir aš taip sakau, kad ten mes kai aš iš šio pasaulį išeisiu, ten mes susitiksiu ten su savo tėvais, broliais, tėviškiai, toj anoj tėviškiai, kuri teba buvo graži. Ką? Turisime eit, sakai. Nu, iki pirmos pabūti galim. Kumbare pats, juk taip pat nėra išgriautas, tai jis vedau trubos. Kitaip. Gal vienintelis dalykas, paliktas gerojoj truboj pečius. A suprant, žemaičiai, aš sakiau, kaip mes vadinu pečius, ir pečiūri. Ta pati, ta santyta, žinai. Tas pats pečius, jie. Veina tik dalykradas. Jie, bet čia buvo ten geroji truba ir aikėrius gerasis. Tai tas aikėrius padidinis, tai sieną perkelt, kitaip, ir viskas ten perdirbta, pakeis. Prastojo į truboj, kita koknė. Mūris. Nu ja, mūris. Kur verda. Kur verda, ja. Koknė, nu ja, žemaitė koknė. Koknė, ja. Ir kamenų nebėra užmūrytas, kamenas, kur miestą katindavo. Ja, lobus įdėjo. Ja, jau dar pakeis. O ką jūs norėtumėt pasakyti Plungės žmonėms? Jeigu jūs būtumėt jubiliejų ir jeigu jums sakytų, ponas Pakalniškis, pasakykit kažką apie Plungiškį, ką jūs jiems pasakytumėt? Mes gal tada rugsėjo 6 arba 8 parodysim jūsų šitą pasakymą Plungiškį. Ja, yra taip, kad parašyti yra lengviau negu pasakyti. O gal... Kai rašai, tai žvilgti ir atgal, ir jeigu matai, ką negerai, biškį gali pataisyti, ištrinti, pataisyti. O jeigu pasakysi, nebegali ištrinti. Ja, tai geriau nesakyti. O gal tada būsit dar, sakė, Birutė, dar būsit kelis dienis, o gal parašytumėt, mes salutę išspausintumėm. O ką aš turiu išparašyti? Ko nuot parašyti, kad vis puslapį prirašykit. Plungi žmonėms, savi įspūdžiai. Aš galėčiau, tai gal iš Amerikos atsiūs, čia aš taip yra. Taip yra, pačiai ir vis šnekyti su, ir vis skambinti telefonu, ir vis atėti, nėra laiko. Susikaupti negali. Tai jūs mums tada atsiūskite iš Amerikos, šito adreso, kur mes jums davėm.
Parašykit ir mes ką? Prieš jubiliejų. Sveikinam. Žodis Plungiškiam prieš jubiliejų. Ką norit parašykit? Kokie radot Lietuvą, kokie radot Plungę? Taip, aš galiu parašyti. Nes mes prieš rugsėjo 6 tada įdėtumėm į saulutę ir būtų nuotrauka, taip, kaip jūsų dalyvavimą. Taip, jūs jūs ir dalyvautumėt nekivaizdiniu būdu. Bet nebepasisveikinom jau. Ne tiek, nedau buvom pažįstami, studentai būtent. Bet aš pažinojau jį, bet sunkiai pat pažinau. Ar ne kitai Jurkus. Senatvė, man jis irgi žmonės turbūt neįpažįsta. Senatvė uždeda tokį maskį žmogui. Maždaug kiekvienam, visiems vienodą. Turbūt čia yra, kad lengviau būti išeiti į aną pasaulį. Sustambėjai veidų prožai. Kas dabar čia pas... O kiekštuosi ten. Atrado, mano sūnus, ten visi buvom čia ar už vakarą. Jis ten beturi jį fotografiją, mano tėvas ir aš su broliu šalių. Aš 24 metų dar ten buvo. Tai mano sūnus žiūri, sako, ar tu sakai, jis sako, ar tu toks buvai, toks gražus, sako. Kaip pasikeičia žmogus? Kai dabar gražus. Pasakyk, tino, kad tai tik kompliment man, tai kažkai dabar gražus. Aš turiu būti gražus. Aš pagražėjau dabar čia. Žinot, kodėl čia bebūdamas? Todėl, kad čia jaunų yra gražių mergaičių. Matė, ponių... Ponė, mėgdžių labai gražiai žiūrėčiau. Tai dėl to aš gražus. Ja, dėl to gražus. Tai mes labai labai dėkingi, kad jūs atėjot, kad pabūt su mumis. Ne, dar netikėti, dar prašysime pasirašyti. Tai tu rašyk. Ja, bet aš neturiu plumsas, aš turiu tik pieštuką. Aš norėjau, kad nuo mūsų jūs, va čia yra Vytauto Mačernio Lietuvoje išėjęs poezijos rinkinėlis. Aha. Ir mūsų saulutės. Nu gerai, gerai. Jūs paskaitysit, nes tai jau mūsų toks tikrai yra mylimas laikraštis. Jie saulutė, gerai, gerai. Paskaitytume. Čia, kur rašėm apie bruogus, ir jūs ištraukė iš knygas panaudotą, iš jūsų knygų. Čia, saulutė. Ir saulutė, apie bruogus rašėm. Apie kromą, kromą. Akromą, akromą. Ten, kur rašėt bruogus, ten ten rašė, kad ten to gal dėjina. Ja, bet aš, jie man atsiuntė Žemaitis. Žemaitis. Apie plungį buvo ten spausdęs. Tik tam darbą. Čia bibliotekai, kuris mums atsiuntėt, ir mes labai norim pasilikti su autografu visas. Bet mums ir duosim. Duosim. Prašau. Tai pradėsim nuo Florijono. Kaip aš prisimenu, koks jis buvo, dabar yra kitoks. Man rodos, kad ir tas pedestalas, stiebas tas buvo plonesnis. Ir tas pats šventasis inkorstuoji buvo mažesnis. Man žinoma, jis buvo mielesnis, nes mano vaikystės laikų. Šitą, kur pas jūs yra žolynai tie gražus ir laiptai, jų nebuvo. Buvo iš tos gatvės, kuri tada vadinuosi Pirmo bažnyčios gatvė, paskiau nuo 30-ųjų metų Vytauto prospekto. Nuo tos gatvės žemyn čia buvo smėlina pakalnė tik tai į Laisvės alėją. Nu ir, o šitoj pusėje, ten į rytinį pusę, rytiniai pusėje buvo Butkaus knygynas, paskiau iš Vytauto prospekto buvo kooperatyvas. Tai gal mes paskui dar Vytauto prospektu praeisim, jeigu jūs man padėsite. O šitame kampe namas buvo medinis stovėjai. Tai va pradedame eiti į Laisvės alėją.
per vidurį Laisvės alėjus buvo neplatus, apie 3 metrų pločio plytų takas per visą Laisvės alėjį per vidurį. Kai žiūrim tolyn parko link, po dešinės buvo važiuojamas kelias irgi ant parko, ir ten to kelio gale buvo vartai į parką, tiltas toliau ir stebėra dar. Kairiai pusėje buvo ne kelias važiuojamas, bet takas. Dabar, kaip matau, viskas yra kitaip. Tas grindinys parko jau visai pakeistas. Bet liepos tai likė, liepgasių vadina, ar ne tą alėją? Liepgas, taip. O pradžioj buvo leipgasis. Pradžioj. Kai žemaitiškai buvo pradėta raginti, nebešnekėti žemaitiškai, tai Liepo gatvė vadinuosi. Ir po to, nežinau, kuomet pavadino, gal 28 metais, pakeiti jos pavadinimą į Laisvės alėją. Gal prisimenat, kokie pastatai buvo šitam liepgasi tada? Jeigu pradėsim dešiniai pusėj, tai yra rytų pusėj, čia buvo gaisrinkų namas, žemas toks, labai pailgas. Buvo vežimai jų įrankiai gaisrų įgesinti. Toliau buvo namas, didelis 2 aukštų būrinis namas, jis dar tebestuoju, bet yra labai padidintas. Tai dabar tas, kuris 3 aukštų? Kuris 3 aukštų. Ir kas tame name buvo? Kai kunigaikštis Oginskis buvo pastatęs jį ūkininkų pažangai kelti. Ten buvo sudėti žemės ūkį padargai visokie, kai paruoda kokia. Šitą žinau, turėjai būti žinom, kas nors daugiau, aš to nebežinau. 19 metais, kai įsisteigė Plungės gimnazija, tai aš neatsimenu gerai, 1 ar 2 metus ten gimnazija veikė, pamokas vykdavo. Paskiau įsikėlė į kunigaikščių rūmus gimnaziją. Į parką? Į parką. Kai įsikėlė į gimnaziją į rūmus, ten tas namas pradėjo vadintis Šaulių kliūbu. Buvo valgykla, restoranas ir Šaulių patalpos, bet ir žmonės ateidavo ten išgerti, pasilinksminti. Tai ir Šauliai tikriausiai ateidavo? Ateidavo ir Šauliai, aišku. Gal tada eikim link Laisvės paminklų būsim, ar ne? Ir ten dar pasišnytis. Ai, kairiai, gerai, tada kairiai. Kad čia kairiai pusėje iš tikrųjų palaukti. Ar likė kas nors yra iš tų namų? Ne, o ten toliau ir likė kairiai pusėje. Tas medinis namas? Palaukit, aš pažiūrėsiu. Ar čia prieeis? Matau, kad yra likis Andrijauskį vaistinį. Andrijauskį namas yra likis. Šitą aš matau gerai, ten toliau, su gonkelėmis. Taip. Andrijauskį vaistinį, tai ten buvo privati vaistinė, kur buvo galima nusipirkti vaistinį? Ja, privati vaistinė buvo. Be to, kur dabar yra Laisvės alėjos gale, tas mūrinis namas. Taip, biblioteka kur dabar ten? A, ten biblioteka. Ten dabar biblioteka. Tas namas pastatytas girininkijai, miškų urėdijai pastatytas. Bet prieš jam pastatant, ten buvo toks medinis namelis ir jame gyveno kaimo populiarus daktaras Buliakinas, su lietuvėjais rūsas. Jis buvo tik tai felčerio, kuomet nors jaunas būdamas gal kariuomeniai, bet taip jis mokėjo paprastai gydyti žmonės, kad kaimiečiai jį labiau mėgų už gydytojus. Žinom, ir pigesnis buvo. Labai populiarus buvo Buliakinas. O paskiau nugriovė tą jo namą ir pastatė miškų, kaip, urėdija, ar ne? Urėdija? Urėdija, taip. Tada eikim link Laisvės alėjus. Link Laisvės skulptūros. Buvo kunigaikštų statytas, iš senų vis daug. Plungiai daug buvo kunigaikštų statytų namų.
kai jo nebeliko, viskas pateko, visi jo namai ir jo rūmai pateko į valdžią globoja. Tai čia buvo valdžios namas, buvo policininkai, nebeatsimenu. Bet tikriausiai buvo gražus ir tvarkingi, ar ne? Uniformuoti buvo. O dabar tas Andrijauskio namas vaistininko, tai šitas kur čia gonkelis matosi, ar ne? Ja, šitas man labai mielas, mieli prisiminimai. Šitas išlykis tikrai Andrijauskio namas yra. Gal net geidavot vaistų pirkt, neidavot? Jo, aš manau, kad esu buvęs užėjęs. O, ir atsimenu, kažkokią pliestrą nusipirkęs esu, lūpus buvo apšokusius. Ir padėjo, ir padėjo? Padėjo, žinom. O kiek tada buvo vaistinių Plungiai? Buvo didelį vaistinę. Vytauto prospekte. Aš turiu pagalvoti, kad prisiminti, kad čia taip greit neprisimenu. Bet buvo, ta prasme, ne viena vaistinė. Ne viena. Izrailovičius. Izrailovičius. Ja, žydas Izrailovičius. Ir ten buvo ir salė. Ir tas namas tebėra, dar aš mačiau. Gerai, nueisim tada pasižiūrėti. Visos kultūrai. Tai ūkininkai vežė ir jūs tame tarpe? Ja, aš buvau ūkininko bernas tada, savo tėvelių ūkiai. Tai ūkininko sūnus buvo? Aš buvau ūkininko sūnus ir... Kai užaugau, mano ūkiai samdė vaikį ir žemaičkai, gal sakysiu. Sakykit žemaičkai. Vaikį ir pusvaikį. Pradžioj buvau piemo, paskiau pusvaikis, paskiau vaikis buvo, iki išeinant į kariuomenę. Tai vaikis buvo, kad vežė takmenščią? Tai buvo 18 metų. Nu tai jau buvo diktas, ar ne? O dabar kaip ta laisvės skulptūra pati atrodo? Kaip ją atidengė, gal atsimena tą skulptūrą, kaip pastatė? Kaip tos iškilmės atrodė? Nebuvo jokių iškilmių. Nebuvo, kodėl? Man rūdos, kai jos nešventina. Dėl to, kad ji gavo prakeikimą tą. Jinai buvo nuoga. Nuoga. Ir sako, plungiškiams labai netiko. Apmietė akmenimis, sudaužė, ir žinom, sudaužyti, atstovėjai kurį laiką, paskiau tą statulą nuėmė. Ir jokių pašventinimų iškilmių nebebuvo, įstovėjo, kaip koks užkeikimas, kai būdavo nepriklausomybės. Šventės. Visos iškilmės vykdavo pas Florijoną. O kokios buvo tos pagrindinės šventės? Sakė, tauto šventė rugsėjo 8 būdavo, vasarį 16, kokios dar, jeigu atsimenu? Vasarį 16 būdavo. Ir kaip jie švesdavo? Tai eidavo Lietuvos kariuomenė? Rugpjūčio 15 švesdavo kažkodėl, irgi. Šilinės. Turėtų būti, man atrodo. Ne, bet buvo tauto šventė. Tautos. Ir rugsėjo 8 šventė. Rugsėjo 8. Rugpjūčio 15 ir vasarį 16. Tai buvo pagrindinis 3 Plungės šventės. Pagrindinis 3 šventės. Ūkininkai pradžioj nesuprasdavo, jeigu papuldavo, pavyzdžiui, vasarį 16, papuldavo į darbo dieną, jie norėdavo dirbti. Paskiau, per kokį 5 metų, tai pradėjo įprasti, kad tikrai tą šventį pradėjo vis nebedirbti. Gal tada, kaip ir mes dabar, jie nesuprato, kodėl buvo tada nepriklausomi, ar ne? mes girgi, kai kovo 11 paskelbėm, tai buvo netikėta ar nesupratom. Man atrodo, kad ir jiems buvo ta pati situacija. Buvo, jie nesuprato, ties. Mano tėvelis negalėjo suprasti, kaip gali būti Lietuvo nepriklausoma. Jis manė, kad lietuviai gyventi turi tik taip savo, rūpinti savo gyvenimą, valdyti jos turi svetimtaučiai. Arba rusai, arba vokiečiai. Arba lenkai dar Vilniaus krašte. Ir žinom, jis, mano tėvelis buvo bemokslis, tik tai maldaknygį skaityti mokėjo. Bet jis pasakė vieną kartą, jeigu jau patys žmonės, valdyti pradės ir ponais būti, tai nieko gero nebebūs. Patys žmonės. Lietuviai buvo žmonės, o rusai buvo ne žmonės, ir žydai buvo ne žmonės. Taip, taigi sako, ar žydis, ar žmogus jūs rašote? Taip, singai, taip. O jūs esat kilęs iš Kėkštų kaimo? Iš Kėkštų kaimo, taip. Čia kur netoli dabar Stanelių? Taip, buvo 7 kilometrai.
iš Plungės į Kėkštus, aš vis pieščias vaikščiodavau. Mielas, mielas buvo vaikščiojimas. Aš galvodavau dabar vis, kai jau ruošiaus važiuoti į Plungį, kad kelią eis nueiti iš Plungis į Kėkštus, būtų per tuolį jau ir. Bet pieštis aš tikrai ten eisiu. Iš Plungis į Kėkštus tais pačiais takais. Bet deja, parvažiuojant atskrydus čia, iš Rygos parvažiuojant per Telšius į Plungį, pamačiau, kad nebėra visiškai nei laukų, nei kelių, nei upelių ir ne mano tėviškis nebėra. Kažkokioj svetimoje aplinkoj, tarp šiukšlynų kažkokių, tarp brūzgynų stovi suvargusi mano gimtuoji troba. Tik šitą sieną persatyti gal. Pakeista. Grindinis. Aš manau, kad kunigaikščiai bažnyčia atvažiuodam už šitą. Aš šito keliu. Šito keliu. Dovanuokit, su šito pastato, kur jūs sakot, juk aš bijau teikti, gal neprisimenu, bet kiek prisimenu, čia nebuvo jokio pastato. Ne, tai tas pastatas yra pastatytas nesenai, čia yra parko estrata. Vartai ir nieko kiek. Tik tai ten buvo pastatas, ten buvo namas. Tai ten jis dabar yra, kur biblioteka. Buvau iš Oginskių laikų. Kaip? Taip pat tas pastatas tebi buvo. Kaip pavardė? Nikčia nestatė. Smolenskis pavardė. Daumantai. Tai va, čia Daumantienerija. Aš esu Daumanto, reiškia Daumanto sūnaus Marti. Ja, ar ne Daumantas namas? Ne. Toliau bėgis, reiškia toliau. Čia, kur yra sodeliai, tai čia Daumantas. Čia daug Daumantų buvo. Maliauskis dar buvo. Daug, bet jau Daumantas išmirė. Ja. Ir mano vyras mirė ir vyro brolis ir visi, tik ta vien Daumantai Zuose beliko. Butkus buvo, knyginas. Butkus buvo irgi miręs ir žmona jau mirė. Jadzė Daumantai. Taip, Daumantai Jadzė, tai mano vyro sesuo buvo. Ji mirusi ir taip. Bendrai Daumantų labai daug visi išmirė, tik mes likom, kaip sakė, marčios. O jau dukru ir dukra viena Kaune gyveno Zuose. Čikagoje irgi ir paplitus Daumantų giminė. Taip, ten buvo. Mano uošvio, reiškia, brolis ten buvo kažkur tai Čigagoje, kuris ten gyventa, tai jo vaikai Daumantai, tai o ten irgi tų Daumantų yra. Ir man pasakojo Čikagoje vien Daumantaitė, kad Daumantas, kad kunigaikštis Oginskis Daumantą atsivežė iš Lenkijos ir jis pradėjo čia Daumantų giminį su lietuvėjų ir visi paskiau pasidarė lietuvėjai, bet reiškia jūsų. Iš tikrųjų, jūsų šaknis, jūsų protėviai ir lenkai. Mano, reiškia, uošvis Adolfas Daumantas, tai buvo Oginskis siuvėjas. Taip. Jis siuvo rūbus ir paskui vo tą namelį jam už tą darbą davė. O paskui, kai atėjo sovietai, tą namą atėmė, jau nebijo buvo. Aš atsimenu. Ir dabar dar negal jo iškariauti niekaip netiduoda. Bendrai jų nebėra nieka, tik vat mes esam, kaip sako, jau kitą kartą. Bet liko jų vaikaičiai, ar ne? Vaikaičiai liko, taip. Aš esu Daumanto, reiškia, žmona to sūnaus Vaclovo. Nu, tai, sako, man nieko nepriklauso, tai aš nežinau, nenoriu tikėti, kad man nepriklausytum. Jisai buvo siuvėjas. Ja, to siuvėjų duktė buvo ištekėjus už karininkų, iš Lietuvos karininkų. Tai aš ją labai gerai atsimenu. Tai ta Zuostė, reiškia, Kaunė gyvena, jau turi 82 metų. Ta birgyva. Į Kaunį gyvena. Aha. Vat. Tai nuo tai namą nori atsiimti, bet niekaip nevyksta. Tai čia mes buvom išsikėlę pirmąją vėliavą, pirmąją tautinę vėliavą, dabar jinai sugedo ir žinot kaip, techninis. Ja. Jinai visada pirmoji tautinė vėliava čia suplazdėjo. Čia pastatė paminklą, kovo 11, va čia šitą, kovo 11, kad Dieve saugok Lietuvą. Ja, dabar dar vieną, prašom, Plungiai. Ir visoje Lietuvoje dabar jį gražiau, negu buvo nepriklausomus Lietuvos laikais.
ir gražiau. Nepaprastai gražiai sutvarkyta yra bažnyčia, šventorius, toks nebuvo. Ir šventorius toks nebuvo. Ir čia yra gražiau, pavyzdžiui, šį čia gražiau. Miestė, gatvės yra gražiau. Tur, kur buvo turgaus aikštė, tad, kai sustatytum šalia, tai buvo didelis skirtumas. Didelis skirtumas būtų. Bet Laisvės alėja buvo tada gal ir gražesnė. Buvo per vidurį tas takas, plytom grįstas. Gražesnės buvo, jo viską jie išardė. Išardė dabar ir medžių, ir kai kur liepus mačiau, jau nebėr liepų. Tai, bet bendrai paėmus yra gražiau visur. Tai ačiū, mes džiaugiamės. Per tiek metų, vis tiek apie lenk, kurio žemėje dabar esam? Čia, nežinau dabar, kokia čia žemė, kaip jūs vadinat. Bet čia senovėje buvo Lenkauskio dvaras. Ten ant tai yra sodyba, matau, tebėrus likusi dar sena. Ir čia buvo didelį plotą į žemės. Jie buvo